Nu va, pasadino mane. Kiek daug mikrofonų. Hebrytė. A, 9 val. Dar žinios. Žinios dar bus, bet... nu, ten neilgos. Pašnekėsim apie turizmą Lietuvoje. O aš Lietuvoje mažai būnu. Na štai viskas, radijai pabuvom, tiesioginiam eterį, pašnekėjom, sakau, aš truputį kelionės Lietuvoje atsidedu į ateitį, sakau, kol turiu entuziazmo, kol turiu įsispyrimo, sveikato, sakau, noriu pirmai gyveninti savo gyvenimo kelionės, ištyrinėti užsienį, o Lietuvoje jau, kai pasilpsiu, arba kris entuziazmas, tada tyrinėsim Lietuvą. Dabar nenoriu švaistyti savo laiko, ta prasme noriu pilnai išnaudoti save. Ką, gražu iš Vilniaus, reikia senelį pabaigti žemėlapį daryti. Tai va, tai būtent tokiu principu ir darau aš visą laiką, kad prisizūnu, kiek yra pakankamai detalus mastelis ir pradedu printscreeninti. Nusiprintscreenu vieną kitą plotą, bet be jokio zoomo. Atsizūmini tiek, kiek tau yra patogu. Nu, tarsime, tiek, kiek tau patinka detalumas. Aišku, ten gali labai detaliai prisizūminti. Žodžiu, aš prisiūnu tiek, kad matytųsi ir mažesni miesteliai. Ir tą visą zoomą palieku, po truputį slankiu ir printscreeninu. Finalę sumetu visas fotkės, dabar jau pas mane gavosi 21 printscreenas kol kas. Nu, čia sakykime tokio vidutinio detalumo žemėlapis. Ir meti viskam Photoshop'o. Meti, gaunasi didelis lapas. Su su gera rezoliucija, nepabėgė pikseliai ir tada sulipdai vienas kito, kas perlipa, kas tenais matosi kažkokie tumneilai, dar kažkas nusikatinė ir kiekvieną lėjį po truputį biškį padarai tokį transparent, kad tu matytų man ko uždėti lygiai, visus kelius, visus sujungi pagal kažkokį vieną tašką suglaudį, žodžiu, ir taip lėjeriai sumeti ir gaunasi 20, 30, 40 lėjerių ir tada jau gaunasi visas pilnas žemėlapis. Aš taip darau beveik bet kurios kelionės žemėlapius, ypatingai jeigu man reikia kažkokio spausdinto varianto, didelio varianto ir detalaus. Aišku, nėra čia problemų nusipirkti ir tą jau esamą iš parduotuvės Rumunijos ar Bulgarijos ar Europos žemėlapį. Bet jisai bus be maršruto, o seneliui reikia su visu nupaišytu maršrutu, tai tokią aš strategiją naudoju. Nes irgi daug kas klausia, kaip tu taip pasidarai žemėlapį. Sakau, labai paprastai, susiprinskryninu, susimetu, patransperinu, susidėlioju gražiai, kad viskas sutaptų, nebūtų jokių pabėgimų. Ką reikia nusitrinu, tai ten būna kažkokia lieka, nu, Google dalykai, tai tuos ištini, nukerpi ir taip pat viršaus sulipdai. Tai jeigu čia taip žiūrint, va, matot, viskas taip gabalai susidėlioja. Finale gaunasi visas maršrutas, žemėlapiukas. Aišku, čia gal toksai biškį juodas darbas, bet paskui smagu pačiam turėti tokį žemėlapiuką. Ypatingai, jeigu ilga kelionė, tai užtrunka. Aš atsimenu, kai Skandinavijos kelionę dariau visą tokį full žemėlapį, tai ten vos net 2 dienas dėlioji. Bet aišku, neskubant. Jau galvau, šiandien atsispausdinsiu, bet nepavyks, jau yra po 5. Tai vadinasi, nebedirba spaustuvė.
mano mėgstamiausia Canono čia savanoriuose. Ir to šeštadienis, ir to tuo labiau niekas nedirba. Tai tiesiog žemėlapio PDF nusiųsiu senelį. Dar užsuksiu pas senelį, atsisveikinsim. Senelis pirmąjį galės atsispausdinti. Nu, labas, senelė. Nu, labas. Nu, jau parašiau tau žemėlapiuką, tik tai, matai, nespėjau atspausdinti. Dabar viską aš padariau PDF-inį, čia maždaug gausis metras ant metro. Tai aš tau įmesiu į tavo ir į babos gamailo, tu tada pirmadienį atsispausdinsi. Mes kaip manom. O užsuksiu aš tada rytoj pas jūs. Gerai. Nes šiandien jau dužės. Tai va. Tvarkelė. Nu, ate. Gerai. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dabar montuoju. Bad news, bad news. Neveikia mano mikrofas. Nu, mikrofas veikia. Visgi džekas lizdas yra kažkodėl pagedęs, nors jį tvarkė fotomeistras. Kaip ir pradžiai veikia, dabar vėl neveikia. Rytoj šeštadienis. Negerai, negerai. O be mikrofo tai iš viso dar liūdniau. Reikia kažkaip susisukti per šeštadienį, kažkam duot, kad pataisytų. Nes, nu, aišku, galiu filmuoti su X3, bet jisai labiau šeikins ir sunkesnė kamera. Dėl viskas paskutinė minutė. Back to work. Jo, nes va paprasčiausias testas 1, 2, 3, 1, 2, 3. Čianais yra dabar garsas be mikrofono. Ir įkišu mikrofoną. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tas pats garsas. Negerai, negerai. Labai negerai. Uždaviau užklausą Instagram'e, gal iš jūsų kažkas užmatys. Nes šeštąją mažai čianais kas dirba, ypatingai per COVID'ą. Tai čia reikia grinai į namus nuvežti kamerą ir kad per dieną pasirdytų ir pasižiūrėtų, kas ten yra. Nu, aišku, iš bėdos filmuosiu su X3. Fūdžis paveda mane. Nu va, pasibaigė lietus. Įsijungiau tipo windmuffas, nu, integruotas. Pažiūrėsim, kiek veikia nuo vėjo. Bet aš dar taip pagalvojau, gal kažkas kameroje susikliūčino. Ir reikia gal tiesiog nuresetinti kamerą naujai. Ir gal paveiks tas mikrofas. Dabar biškį nėra laiko, varau pas Arūną. Ir pasiemam bliuvdukus Jugo. Padarė du komplektus abiem automobiliam. Tai bus toksai nemažas rulonėlis. Arūnas turėjo kontaktą su COVID-iniu. Tai va, paliko. Čiau! Tai paliko man lipdukus. Nu ką, viskas. Logo done. Good. Dar einu perkelt visą medžiagą iš hardo į kitą hardą. Atlaisinsim vieną kelioninį hardą. Apsitvarkyt kambarį reikia. Kaip visada. Lėkiu prieš kelionę dar susitikti su klasiokais. Viskas paskutinė minutė. Nu, aš dar grįšiu. Ir paskui pabandysim peresitinti visą fotiką. Gal kažkas nušokė, kad kažkokie nustatymai, kad neįjungtas mikrofonas. Bet taip niekad nebūdavo. Man taip yra buvęs su filmavimo mygtuku. Tiesiog neveikė filmavimo mygtukas. Galvau sugedo, nunešiau. Resetino, sakė, čia tiesiog buvo kažkoks bugas, nu, resetino ir tada vėl filmavimo mygtukas veikia, paspaudus vėl filmuoja. Gal kažkas yra su mikrofonu panašaus, bet abejoju. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nu, truputį dar pasidomėjau apie kameras. Tiksliau apie šitą kamerą. Grįžau visai nesenai iš miesto. Matau, kad neveikia nuresetinti kameros. Dabar se, kamerą nuresetinau, bet niekas su garsu nesusitvarkė, tai matomai
tiesiog techninę problemėlę, kurią reikia spręsti rytoj. Tai skambinsiu meistriukui, žiūrėsiu, ką gali padaryti. Jeigu nieko negali padaryti, tikėtina, kad su XT3 filmuosiu. Dabar iš vieno hardo į kitą hardą turiu 4 terabaitus medžiagos perkelti. Ir bus ramu. Dar pasirašiau lentos, ką rytoj turiu nuveikti. Nes rytoj tokia kaip paskutinė visiškai pilna laisva diena. O sekmadienį 18:10 paliekam Lietuvą iš Vilniaus oro uosto. Tai iš tiesų taip irgi iki vidurdienio dar toksai bus laikas, kur dar bus galima kažką padaryti. Paskui viskas, 3:00 išvažiuojam iš Kauno. Tai Lemona pati pasisiūlė mus nuvežti iki vietos, tai fainai, nes galvojom imti CTB čionais iš Kauno ir važiuoti tiesiai į oro uostą, bet va, Lemona mus pavežės. Nu, keikia, hebrytė, turėti miegoti. Vakar pamiegojau 4 valandas, šiandien pamiegosiu turbūt apie 5. Čiau.